Lietuvos teatras ir garsieji mūsų režisieriai Nekrošius, Koršunovas, Tuminas bei kiti puikiai žinomi pasaulyje jau daugelį metų. Vieną po kito skinti ryškius apdovanojimus festivaliuose menininkai pradėjo iškart vos subirėjus geležiniai uždangai. Pirmoji kregždė išsiveržusi į užsienį ir parodžiusi, kad mūsų teatras svarbus ir įdomus Europai bei visam pasauliui, buvo Eimuntas Nekrošius. Jo režisuotas Pirosmani dar gerokai prieš nepriklausomybę 84-aisiais sulaukė didžiulio dėmesio Bitefo festivalyje Belgrade, o Dėdė Vane 88-aisiais tame pačiame festivalyje pelno režisieriui prestižinę premiją. 1990-aisiais įvyko pirmoji Koršunovo premjera Ten būti čia, susilaukusi milžiniško tarptautinio pripažinimo. Jaunam režisieriui kaip mat išpranašauta sėkmė. Spektaklis rodytas 20 festivalių, o Edinburge nuraškė pagrindinį prizą. Prasidėjo iš tiesų mūsų teatro kelionės ir pripažinimas pasaulyje. Eimunto Nekrošiaus, Jono Vaitkaus, Rimo Tumino, Oskaro Koršunovo. Tai vyko dėka metaforinio poetinio teatro, gilios režisūrinės interpretacijos, dažniausiai klasikos kūrinių. Ta interpretacija ar tą metaforinį teatrą dalinai sąlygojo ir ezopinė kalba, kuri buvo susiformavus sovietmečiu, kai negalima buvo kalbėti labai tiesiai visko, ką nori. Tai vertė režisierius žvelgti kitaip, pasižiūrėti, bet antra vertus tai buvo tiesiog tam tikrų situacijų, ar tai būtų kasdieninės situacijos, ar tai būtų klasikos interpretacijos, jų vertimas į tokią amžiną, universalią kalbą, kuri buvo labai įdomi, priimtina užsienio festivaliam, užsienio režisieriam, teatram. Ir visas šitas skrydis, trukęs maždaug, sakyčiau, 15 metų, leido suformuoti tam tikrą mitą, gerą vardą Lietuvos teatro, ypač tam tikrose šalyse, kaip Lenkijoje, Italijoje, Rusijoje, Skandinavijoje. Ir jis, kad ir pasibaigęs, bet veikia viduje, veikia kaip stipri teatrinė tradicija Lietuvoje pačioje. Ir kartu su tuo, manyčiau, kad pernykštis aukso liūtas Venecijos bienalėje yra irgi dalinai suformuotas tos tradicijos, nepaisant to, kad tai yra visiškai kita jau teatrinė kalba.